sakys su jumis aš, Martynas ir Rašiūnas. Ir šiandien kągi mes filmuosim tą video. Ir šiandien mes lošime kokius nors irgi vėl geimus, tai pradėsime. Palaukite šį bišį, tai susitvarkyti dar. Dabar galėsim su pilnu palaukti. Pleniks rojas. Aš iš tikrųjų pamelavau, kad čia betygėtų. Šiaip su jeigu atsiūrėsiu, tai yra senesnės versijos. Tai aš. Naujasnės versijos, aišku. Mano sesė ten žiūri filmus, tai nebijokit, jeigu girdite ant balsų. Gerai, mano va toks va yra. Bet dabar pasidarys dar geresnį. Šita klounas yra labai geras. Aš mačiau, kaip vienas youtuberis padaro labai gerą dalyką iš klono. Tuoj padarysiu tą triuką, žiūrėk. Dabar įdėmė, žiūrėk. Viena. Du. Klaum. Va. Triukas taip pat. Bet jis irgi taip pat. Lauk, parau, gyvenu prasidėti. Gerai, dabar galėsim plošti. Bubarėti. Ten žiūri, bado žodžių, panašės. И вел на пол. Ну ладно,
посыпал. Гарик, а ты про что-то знаешь, на кого ты выбор посыпал? Можно машину Возьмем. Ламборджини пересек один мира, как я разрушал.
Dar ką gi baigsim šiandienos video ir... Iki.